Europos socialinio fondo finansuojami projektai padeda surasti savo kelią, skatina kurti, siekti tikslų ir asmeninių pergalių. Projektas – studijų prieinamumo užtikrinimas specialiųjų poreikių turintiems studentams. Esu su negale nuo mažens, nuo gimimo. Mano tėtis taip pat yra su negale ir mano sesuo taip pat yra su negale. Nuo mažens irgi mane mokė, kad aš būčiau aktyvus tiek sporte, tiek visuomeninėje veikloje. Todėl aš buvau sportininkas, bandžiau siekti aukštumų tiek bušido srityje, tiek aikido, tiek plaukime, tiek lengvo atletikoje ir paskui krepšinių vežimėlyje. Taigi, patekęs į projektą, aš supratau, kad reikia daug daugiau mokintis, norint pasiekti savo tikslų. O aš noriu būti reabilitologu, gydyti žmonės. Tad dabar aš daugiau laiko skiriu savo mokslui, savo ateičiai ir savo tikslams.